gulėti toliau ilsėtis. Taip, dėkui, Džiudė. Taip, dėkui, Džiudė, gerai palsėk. Būtinai, iki pasimatymo. Ate, Džiudė. Nagi, dar kartą padainuokim apie senąjį karalių Kolį. Juk dabar galėsit būti mano smuikininkas. Taip, taip. Pradeda. Gerai. Senasis karalius Kolis buvo linksmas senukas ir linksmas senukas buvo. Jis pasiėmė dudelę ir pasiėmė savo dubinį ir pasišaukė savo grįžėjus tris. Pradedam. Mums reikia muzikos, pagal kurią galėtumėm groti. Smuiko muzikos. Taip. Aš paklausiu Džiudį, ar ji turi smuiko muzikos. Bet visai dabar ilsisi. Žinau, bet jis sakė, kad galime jos paklausti, jeigu nors reikės, tuoj grįšiu. Džiudė. Taip, Fise. Mes turim problemą. Ir kokia ji? Mums reikia smuiko muzikos mūsų žaidimui. Smuiko muzikos? Na gerai. Dėkui, Džiudė. Džiudė? Ar užaugusi galėčiau būti smuikininkė? Na, taip, Fise, manau, kad galėtum. Nagi visi, mes tuoj klausysime smuiko muzikos. Gerai, greičiau, Džeikai, greičiau. Gerai, pažiūrėkim, ką turim. Ar tiks? Nuostabu! Man tokia muzika patinka. Jei grojant, man prieš akis atsiranda įvairūs vaizdai. Kokie vaizdai, Džiudė? Priklauso nuo to, kokios muzikos klausaisi, Bela. Turi klausytis ir leisti savo įsivaizduoti. Tai aš jums nebetrukdysiu. Jėgų, Džiudė. Ai, graži muzika. Šš. Man primena paukščius medžiuose. Ša, aš klausausi. O man tai primena žmonės, kurie žaidžia futbolą. O mane. Prašau. Prašau, patylėkit. Man irgi primena futbolą. Oi, žiūrėkite, Fise. Ir vėl šoka baletą. Nagi, nagi. O, ne, muzika pasibaigė. Apie ką įsivaizdavai, Fise? Apie visą istoriją. Tai buvo apie senąjį karalių Kolį ir jo griežėjus. Ir žinoma, aš buvau viena iš smuikininkių. O aš buvau futbolininkas, žaidžiau parke kartu su vyresniu broliu ir jo draugais. Ir aš įmušiau įvartį ir visi džiaugiasi ir rėkavau. Wow! Mano vaizduotėje buvo princesė ir ji turėjo nuostabius plaukus. Ji gyveno pilyje kartu su princu ir jie ėjo pasivaikščioti miške. O ką tu įsivaizdavai, Džeikai? Įsivaizdavai futbolininkus, ar ne? Na taip, taip, taip. Ir dar mačiau paplūdimį. Buvo daug smėlio ir vandens buvo labai saulėta. Turiu nuostabią idėją. Visi nupieškime tai, ką įsivaizdavom. Taip, tai pati šauniausia idėja. Galim tai pavadinti muzikos paveikslėliais. Aš gerai, tapysiu futbolininkus, o aš nupiešiu pajūrį. Nueisiu ir paprašysiu Džiudės, kad padėtų surasti popieriaus ir dažų. Bet jie gali būti susierzinę. Bet mes sakėm, kad jie netrukdysim. Viskas gerai, jis sakė, kad jei mes turėsim problemą, mes galėsim ją pasikviesti. Džiudė. Atsiprašau, kad trukdau, bet mums reikia tavo pagalbos, prašau. Gerai, ko jums reikia? Na, mes norim nutapyti muzikos paveikslėlius. Muzikos paveikslėlius? Taip, paveikslėlius apie tai, ką mes įsivaizdavom, kai klausėmės smuiko muzikos. Tu mums davei šią idėją, Džiudė. Aišku, tada eime. Gerai, Džiudė, kai aš užaugsiu, būsiu dailininkė arba modelis. Puiku. Štai jūsų popieris. Kokie dideli lapai. Džiudė, maniškiams reikės daug žalių dažų. Taip. Gerai, o dabar mane paliksit vieną. Taip, taip, Džiudė, mes atsiprašom. Dėkui. O, vargeli. Mes sunervinom Džiudę. Ir niekad nesinervuoja. Gal turėtume nueiti ir visi atsiprašyti? Ne, Fise, ne, negalim to daryti, mes turim ją palikti vieną. Netrukdykim jai. Gerai, tada piešim savo paveikslus, tyliai. Taip, taip, kad jie mūsų negirdėtų. Mes tik šnabždėsim. Leiskit pažiūrėti, leiskit pažiūrėti. O. Baigiau.
Aš taip pat. Wow, tai labai gražu, mylai. Tai aš jiems mušu įvartį. Įvartį. Ša! Žiūrėkit, čia mano princesė. O, atrodo visai kaip tu, Bela. Tai ir esu aš, princesė Bela. Čia mano paplūgimis, jis nėra labai gražus. Jis labai gražus, Džeikai. Man patinka tavo sraigtasparnis. Tai banginis. A, aišku. Ar jau baigiai fise? Taip, ką tik, nupešiau seną į Karolį Kolį sėdinti su Ostės, jo dideliuose rūmuose, kai dar griežiai nepasirodė. Kadaise gyveno karalius, kurį visi vadino senuoju karalium Koliu. Jis gyveno vienas dideliuose rūmuose, jis buvo labai irzlus. Man atsibodo, tai gyvenimas, esu vienas ir neturiu ką veikti, nori pasilinksminti. Tai jis pasiėmė dūdelę. Aha. Dėkui. Ai, visai nelinksma, tai nuobodu. Atneškit, ką nors pavalgyt. Mano dubu, atneškit mano dubenį. Ačiū. Ai, tai irgi nesmago, tai siubinga. Sugalvojau, pasiklausysiu muzikos. Pakvieskit mano grįžėjus. Pagaliau senasis karalius Kolis buvo linksmas senukas ir jis šoko visą naktį. Štai ką aš vadinu linksmybėn. Grokit, grokit. Senasis karalius Kolis buvo linksmas senukas. Ir linksmas senukas buvo jis, mėgo dainuoti, mėgo šokti ir pasišaukė tris grėžėjus. Dabar pakvieskit mano violončelininkus. Senasis karalius Kolis buvo linksmas senukas. Linksmas senukas buvo jis, mėgo dainuoti, mėgo šokti ir pasišaukė violončelininkus tris. Och, tai buvo nuostabu, dabar nori išgirsti kontrabosistos. Senasis karalius Kolis buvo linksmas senukas ir linksmas senukas buvo jis. Mėgo dainuoti, mėgo šokti ir pasišaukė kontrabosistus tris. Ir nuo tada senasis karalius Kolis kasdien klausėsi smuiko ir violončelės ir...